Būkite pasveikinti šią ketvirtadienio pavakarę prisijungę prie BetSafe LKL pirmenybių tiesioginės transliacijos iš Panevėžio Cido arenos, kur mūsų laukia antroji serija pusfinalio. Atsiprašau, tiek Bičkauskis, tiek Kičiūnas, tiek Uleckas sumetė visi trys po daugiau tritaškių negu visa Lietkabelio komanda. Ankstyvos antrosios nuobaudos vidurio puolėjui iš Serbijos, čia Dovis Bičkauskis gražiai prasimeta kamuolį pro nugarą ir kamuolys pašokė. Bičkauskis Vilniuje sumetė visus tris tritaškius, tai tikrai yra staigmena panevėžiečiams. Kailas Vinalesas pagaliau pataiko iš toli. Šitą frazę netgi reikėtų kiek perfrazuoti, jog jie nėra praradę ne vieno kamulio. Klaidų gynyboje jie tikrai padarė, bet čia be klaidų. Pabandysiu gražinti Margį Normantą į savo gretas. Vėl jo silpna gynyba prieš Marčiulionį. Šiuose rungtynėse pristato draudimo bendrovė Kompensa Paulius. Čia Arnas Butkevičius, vėl iš vidaus į lauką siunčiamas kamuolys, vėl daug perdavimų ir vėl viskas baigėsi taikliu tritaškiu. Normantas po driblingo į dešinę ir pramestas metimas. Andrew Gaudlokas kamuolį atkovoja, bet Margeris Normantas išlupa kamuolį iš varžovo rankų ir verčia nepavyksta ir viskas baigėsi klaida. Arnas Butkevičius, greitas išpolis, gražus perdavimas, čia tiesiog pavyzdingai greita ataka taškų. Ivanas Bubo gauna bloką nuo Džordžio Gagičiaus. Ir klysta, bandydamas išsaugoti kamuolį aikštėje. Na, čia ta rizikinga situacija, kai bandydamas atmesti kamuolį, būdamas ties galinę liniją, žaidėjas visada labai stipriai. Gerai ginčiasi. Taip, vienas esminių elementų krepšinėje yra pataikyti į krepšį. Ką ir daro Džordžio Gagičius, kuriam lieka jau vos 5 sekundės. Reikia galvoti apie metimą Vilniečiam. Arnas Butkevičius sugalvoja metimą, kerta palei galinę liniją. Taktinių pakeitimų abudu treneriai pakeisdami būtent gynėjus. Butkevičius, taip, Butkevičius puiki pagalba Gagičiui. Gytis Masiulis aukštai. Trikęs pozicinis puolimas. Bet Echodas. Kokia ta kamuolio kontrolė. Pasižymi tikrai labai nebloga, tačiau kai nepavyksta štai tokių metimų atlikti Valinskui. Jau dabar triuškinamas rezultatas. Ne, besigina. 7-0. Markis taps 2-0, jeigu neįvyks kažkokio didžiulio stebuklo. Čia jau gal kiek ir atleido vadėlės gynyboje. Čia gražiai išmestas kamuolys iš vidaus į lauką Gytis Radzevičius. Kabelis, nors žinai, prieš šias rungtynes mes manėm, kad šiuose rungtynėse Lietkabelis atrodys visiškai kitaip. Tačiau komanda, tai buvo ir 6, 7. Na ir čia rungtynėse Rytas plus 20. Niekas nesitikėjom tokios serijos eigos. 74-94 yra galutinis rungtynių rezultatas.